Tik iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad šios Velykos kitokios. Taip, jos kitokios toms kartoms, kurios nematė karų, katastrofų. Tačiau istorijoje žmonių gyvenimus visada lydėjo išbandymai. Išbandymus atlaikius, gyvenimas visada tęsiasi, nes žmonės lydėjo viltis. Viltis, kuri ateina per Kristaus kančią, visada baigėsi džiaugsmingu atgimimu. Juk kasmet sulaukiame šventų Velykų, todėl nepraraskime vilties. Linkiu gražių velykinių akimirkų net ir šiomis aplinkybėmis. Ačiū tiems, kurie ir per šventes dirba svarbius darbus, ypač mūsų medikams. Sveiki sulaukę šventų Velykų. Būkime visi sveiki.